Labas vakaras, jūsų dėmesį į penktadienio krašto naujienas laidoje sužinosite. Gyvūnai kartais būna skriaudžiami, o kartais per daug mylimi. Atžalyno gimnazijoje prasidėjo šventiniai renginiai skirti gimnazijos 70-mečiui. Pirmą kartą Kėdainių krematoriume vienu metu atidarytos 5 menininkų darbų parodos. Nevėžio komandai nepavyko pasipriešinti Lietuvos ryto krepšininkams. Spalio 6-8 dienomis Kėdainių rajone vyks Lietuvos kariuomenės krašto apsaugos savanorių pajėgų Stepono Dariaus ir Stasio Girėno apygardos antrosios rinktinės taktinės pratybos. Jų metu imitaciniai šaudmenys nebus naudojami. Informuojame gyventojus apie galimą karių judėjimą rajone šių pratybų metu. Rytoj gyvūnų globos diena. Kartais gyvūnai būna skriaudžiami, o kartais per daug mylimi, šeimininkai juos tiesiog peršeria. Artėjant gyvūnų globos dienai, respublikinėje žiniasklaidoje vis dažniau minimi žiauraus elgesio su gyvūnais atvejai. Žmonės gyvūnus tiek savus, tiek svetimus marina badu, talžo pagaliais, karia, skandina, šaudo į juos. O kokia situacija yra Kėdainių rajone? Ar mūsų kraštiečiai myli gyvūnus? Labai myliu. Į priglaudžiau vieną šuniuką, kačiuką priglaudžiau. Jo, myliu labai. Daugelis myli. Štai manau, daug laiko šuniukų visokių, bet tai daug ir išmeta. Ar teko priglausti išmestą gyvūną? Jo. Du dabar yra ir dar prieš tai buvo, nes priglaudžiau gailą. Aišku, ir maistą reikia pirkti, ir ten kažkokie ir skiepai, ar lyga, ar yra išlaidų, bet vis tiek atsiperka. Ta šūnį nenori išmest kažkur tai kitur. Mylėdami, prižiūrėdami šūnį, turbūt gaunam 100 kartų daugiau. Nes tokio atsidavimo, tokios meilės, tokio besąlygiško. Draugai, šeima, kažkiek vis tiek aplinka įtakoja, tu turi būti. O čia tave myli tokį, koks esi ir visada, visada. Ką manote apie žmonės, kurie skriaudžia gyvūnus? Nu, blogai, nu, tokį, kaip šitaip galima, aš nežinau. Išmetava daug, kur matosi šuninkai laks. Benamiai tokie, aš nežinau. Ne. O kaip manote, daugiau yra žmonių tų, kurie skriaudžia gyvūnus, ar tų, kurie myli gyvūnus? Man atrodo, daugiau, kur myli. Ne vienerius metus veterinarijos gydytojų dirbantis Egidijus Eimontas irgi mano, kad dauguma mūsų rajono žmonių myli savo augintinius. Bet būna ir skriaudžiamų gyvūnų. Kartais sužaloti gyvūnai būna atvežami į veterinarijos kliniką. Jeigu būna sužalotų gyvūnų, tai dažniausiai būna sužalojimai po mašiną, kaip papuola šunis arba katės, bet ten yra netyčiniai. Aišku, yra sužalojimų, kad ten katinas šaldytuvo laidą per kandą, liežuvį nusidegina. Nu, tokių traumų visur buitinių yra, bet tokių tyčinių tai praktiškai beveik nėra, ten vienetai per darbą. Man. O kokie buvo tokie išskirtiniai atvejai, kai gyvūnai būtent dėl žmonių kaltės nukentėjo? Mano akim žiūrint, tai žiauriausias buvo čia įvykis, labai tiksliai neprisimint, gal prieš 8 metus, kai paaugliai prievartavo iš senelio pinigus, tas nedavė pinigų, tai padegė jo ošką. Ar neteko gydyti peršautų gyvūnų? Peršautų, kiek va dirbo, gal 2 katinai buvo. Nu, tas peršauti, tai su oriniu šautuvu. Kartais gyvūnams pakenkia ir labai juos mylinti šeimininkai. Veterinarijos gydytojas Egidijus Eimontas pastebėjo, kad daugėja nutukusių gyvūnų, kuriuos savininkai tiesiog peršeria. Įsivaizduokit paprastą situaciją. Grįžtų namo, katinas palikojas man mur. Nu ką, nu aš jį pašėriu. Nu, užvalgiau pats. Nu, vėl einu už valandos prie šaldytuvo, vėl katinas mur. Ir jam duoda ir savo. Ir tiesiog toks gaunasi, kad ištisai, tai reiškiasi valgymas. Kaip vadinu, bekoninį šėrimo būdą ir tie katinai, pavyzdžiui, turi, kad katina buvo atnešę 9,5 kg. Jis gražus, nu, bet riebus, aišku, jam dabar, kol dar jaunas, jokių bėdų nėra, bet paskui gali ir būti. Visuomenė tunka ir gyvūnai tunka. Ir čia, kai buvau seminare, tai, pavyzdžiui, tas jau lektorius sakė, mum veterinaram ruoštis po kokių 10-15 metų praktiškai gydyti gyvūnam žmoginės ligas. Tai nutukimai, alergijos, o tokie va. Tęsime laidą.
Atžalyno gimnazijoje prasidėjo šventiniai renginiai, skirti gimnazijos 70-mečiui. Šiemet Kėdainių Atžalyno gimnazija švenčia 70 metų veiklos jubiliejų. Tai progai skirtų renginių ciklas pradėtas šventinę spaudos konferenciją, kurioje buvo pristatyta gimnazijos istorija ir šiandiena. Atžalyno mokyklos ištakos 1944 metais įkurta mergaičių gimnazija, vėliau pavadinta antrąja vidurinė mokykla. 1993 ji gavo Atžalyno vardą, o 2010 vėl įgijo gimnazijos statusą. 2010 metais kovo 1 būtent buvo suteiktas mums toks statusas, gimnazijos statusas. Tai aišku, čia turbūt didžiausias pasikeitimas yra, kadangi keitėsi ir struktūra, nebeliko žemesnių klasių mokinių, liko tik tai 9-12 klasių mokiniai. Aišku, mums reikėjo persiorientuoti į jau visai kitus, sakykim, tikslus ugdymo. Per pastaruosius kelerius metus Atžalyne būta ir daugiau svarbių pokyčių. 2010 metais gimnazija buvo renovuota, pagerėjo ir materialinė bazė. Keletą projektų tokių stambių buvo organizuota ir, aiškia, švietimo ir mokslo ministerijos projektai, tai yra gamtos mokslų turtinimo bazės, technologijų. Aiškia, tie projektai leido, virš pusę milijono turbūt litų buvo skirta ir leido tikrai mums pastiprinti bazę. Materialinė bazė turbūt geriausia mūsų. Aš taip galvoju, nes kiek teko mokyklų man matyti, tai viena iš geriausių tikrai. Atžalyno gimnazijos direktorius Gintaras Petrulis taip pat informavo, kad netrukus prasidės gimnazijos stadiono renovacija. Atnaujintame sporto aikštyne sportuos 700 Atžalyno gimnazistų. Sėkmingai gyvuojančią gimnaziją džiaugiasi ir Kėdainių rajono savivaldybės vadovai. Ne vienerius metus Atžalyne mokytoje dirbusi vicemerė Nijolė Naujokienė teigia, kad ši gimnazija jai kaip namai. Atžalynas yra ir šiandien mano namai, todėl kad mano namas faktiškai Atžalyno kieme yra. Kiekvieną rytą girdžiu čia skambančius skambučius, vaikų klegesi, matau vakarais, kaip tarkime, stadionas čia užė nuo sportuojančio jaunimo. Iš vienos pusės, iš kitos pusės, žinoma, tai yra mano darbo vieta, mano darbo, kai aš buvau mokytoje, kai tikrai dirbau daug, bet buvau labai laiminga tame darbe, kadangi iš tiesų būdavo labai geri santykiai ir su kolektyvu, ir su savo mokiniais. Sekantis momentas, kuris galėtų man leisti sakyti, kad tai buvo mano namai, čia mano mokėsi visi trys vaikai. Šventinėje spaudos konferencijoje dalyvavę svečiai, buvęs šios mokyklos direktorius Julius Lukoševičius, buvę mokiniai Seimo narys Viktoras Fodorovas su žmona Indre, gimnazistų tėvai Erlanda Turskenė ir Rytas Kretavičius irgi dalyjosi gražiais prisiminimais apie Atžalyne praleistus metus, teikdami, kad ši mokykla buvo puikus startas į gyvenimą. Atžalyno gimnazijos 70-mečiui skirtų renginių bus ir daugiau. Spalio 5 dieną 10 valandą Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje bus aukojamos šventos mišios už gimnazijos bendruomenę. Po mišių bus lankomi mirusių mokytojų kapai Kėdainių miesto kapinėse. Spalio 18 dieną nuo 12 iki 15 valandos buvusieji šios mokyklos mokiniai ir mokytojai kviečiami į susitikimą. O spalio 23 dieną 12 valandą gimnazijoje vyks šventinis mokyklos 70 metų jubiliejaus paminėjimas. Kėdainių krematoriume atidarytos kelios parodos. Jose savo darbus eksponuoja šalies menininkai. Pirmą kartą Kėdainių krematoriume vienu metu buvo atidarytos net 5 menininkų darbų parodos. Žurnalistė ir fotomenininkė Aušra Barysienė pristatė fotografijų parodą Švytėjimai, o metalo plastikos kūrėjai juvelyrai Marius Būda, Sigita Jonynaitė ir Aurimas Lemežis susibūrė grupę Lietis metalo plastikos parodą Ašis. Pasakliečio menininkų mus visus, nesvarbu, kurioje laiko atkarpoje esame ir kokią begalę skirtingų perspektyvų regime, jungia šis. Nesiliaujanti laiko tėkmė yra pirminė ir pagrindinė mūsų tikrovės judėjimo priežastis. Menininkų naudojamos mūsų protėviams artimos medžiagos – žalvaris, bronza, gintaras ir akmuo – suteikia kūriniams archaiškumo atspalvį, tuo pat metu parodant jų tęstinumo galimybės nuo seniausių laikų iki šių dienų.
Parodoje Lietis nariai pristato 17 mažosios plastikos ir juvelyrikos darbų. Darbai yra būtent paimtas, reiškia, ar tai išdidinta, ar, reiškia, transformuota ta senovinė, reiškia, kažkokia tai papuošalo fragmentas paimtas, ar jo, reiškia, pati forma inspiravo mūsų padaryti jau, pereiti į kamerinės plastikos lygmenį. Fotomenininkė Aušra Barysienė mėgsta eksperimentuoti. Bando spalvotą, juodai baltą fotografiją, skaitmeną, juostą, nekokybę, manipuliacijas. Šviesų žaismė išryškindama detales, autoriai sustabdo akimirkos būseną, nuotraukose virstančią prisiminimais, dvelkiančiais ramybę, švelnių ilgesių, trapių būties lengvumu. Pristatoma 14 nuotraukų paroda yra autorės kelerių metų meninių ieškojimų atspindžiai. Eksponuoju keletą darbų iš skirtingų iš tikrųjų periodų, skirtingom technikom darytų, bet visi juos jungia tai, kad iš tikrųjų buvo skirtingai dirbtas su šviesa. Na, pati tema tiesiog galvojau apie išėjimą, apie tai kaip vieną didžiausių paslapčių, kurios buvo ar bus matyt, ir su to susijusia kažkokia šviesa. Pasirinkau tokią. Skirtingas technikas, bet darbus, kuriuos jungia šviesa ir skirtingas šviesos matymas. Ir daugiau netgi ne žmogaus akimis matymas, o jau taip, kaip pamato, tarkim, fotoaparatas. Jungtinė menininkų paroda 7 krematoriumo erdvėse. Kuo ši vieta yra patraukli kūrėjams? Manau, kad čia puiki vieta yra, kaip sakant, susimastyti kiekvienam žmogui. Ir kadangi tai yra su to mūsų paveldu, kuris yra tikrai gilus, ne kažkoks šokiruojantis tas menas, o tiesiog link egzistencinių dalykų artinantį žmogų, tai manau, kad tai labai puiki erdvė ir visa estetika tokia, šitos vietos puikiai susišaukia. Sporto naujienos. Nevėžio komandai nepavyko pasipriešinti Lietuvos ryto krepšininkams. Nevėžio krepšinio komanda patyrė 2 triuškinančius pralaimėjimus iš eilės stiprioms Lietuvos krepšinio lygos komandoms. Išvykoje kėdainiečiai neprilygo Klaipėdos Neptūnui, o namuose rezultatu 59-95 nusileido Vilniaus Lietuvos rytui. Tik pirmąjį kėlinuką kėdainiečiai buvo lygiaverčiai varžovai Lietuvos ryto krepšininkams, o jau antrajame vilniečiai įgijo daugiau kaip 20 taškų pranašumą, vėliau jį tik didino. Nevėžį beviltiškai klampino netaiklus metimai net iš patogiausių situacijų. Plošėm prie 3 varžybas prieš Eurolygos komandas, tai jeigu mes aploštume tas Eurolygos komandas, tai kas tada būtų? Tada mes turėtume tai Eurolygos. Nėra čia nieko, čia nėra tokio jokios dobės, aš čia nesakau, kad čia dobė. Mes nugalėjom savo, galbūt netgi stipresnį konkurentą Pasvalį, o čia 3 komandos, kurios, aišku, Juventusas pateikė staigmeną, bet mes dar nesam tos tam pasiruošę. Mes ruošiamės kiekvienose varžybos, kiekvieno treniruotėje, mes mokomės, mūsų reikia išmokinti amerikonus gero lietuviško krepšinio ir tiek. Pralaimėjimai stipriems varžovams komandos dvasios nesugniuždo? Nenoriu, kad sugniuždytų ir tikrai nemanau, kad sugniuždys. Nes po stambaus pralaimėjimo prie Žalgirį, nuvažiavom į Pasvalį, apsižaidėm Pasvalį. Aišku, dabar 2 tokie skaudus labai pralaimėjimai, bet visi puikiai supranta, vyrai žino, kad laukia mūsų labai sekmadienį rimtas mačas, tai turime pasiruošę tikrai. Treneris pripažino, kad jį neramina netaikliai metami dvitaškiai ir baudų metimai. Nevėžio gretose rezultatyviausias buvo Roderikas Kemforas su 16 taškų, 11 pelnė Vaidotas Volkus. Rungtynėse su Lietuvos ryto komanda debiutavo jaunas kėdainietis krepšininkas Medas Kuprijanovas. Jis pelnė 2 taškus ir buvo nuoširdžiai pasveikintas sirgalių. Kaip vertini savo debiutą Nevėžio komandoje? Neblogai visai. Įmečiau dar 2 taškus, atsidariau. Smagu. Neslėpsiu, buvo jau duliukas, kai išėjau. Ir kai įmečiau, visi pradėjo ploti, taip smagu buvo. Atėjau čia treniruotis, tobulėti, treniruotis su aukštomis ryškumo krepšininkais ir patobulėti. Sekmadienį 15 valandą Nevėžio krepšininkai lauks savo sirgalių Kėdainių arenoje. Jiems reikia palaikymo susitikime su Panevėžio Lietkabeliu. Tai tiek penktadienio vakarą. Ačiū, kad žiūrėjote.
Po laidos, kaip įprasta, informaciniai pranešimai bei laikraščio Rinkos aikštė naujausio numerio apžvalga. Gero jums savaitgalio, likite sveiki.